Sveiki, brangų žiūrovai klausytojai, džiaugiamės, kad prie mūsų prisijungėte šiandien tolimesniam Biblijos tyrinėjimui. Ir su jumis būsiu aš, Laurynas, ir pastorius Virginijus. Sveiki, Laurynai, sveiki visi. Šiandienos tema bus horizontalus permaldavimas, kryžius ir bažnyčia. Pradėkime nuo įsimintinos eilutės. Bet dabar Kristoje Jėzuje jūs, kadaise buvusieji toli, esate tapę artimi, dėliai Kristaus kraujo. Jis yra mūsų sutaikymas, iš abiejų padaręs vieną, sugriovęs viduryje stovinčią pertvarą, savo kūnų panaikinęs priešybę. Virginijau, toks labai keistas pavadinimas, kas negirdėjęs tokio termino, horizontalus permaldavimas. Gal gali apibūdinti, apie ką mes šiandien šnekėsime? Kada kalbam apie Efeziečiams laišką, mes toliau tyrinėjame, iš tikrųjų, galim pastebėti, kad visas tas laiškas ir Pauliaus išsakytos mintys yra tiesiogiai sukoncentruotos į Kristų. Ir kada kalbam dabar apie tą horizontalų sutaikinimą, tokį permaldavimą, tai eina kalba vėlgi apie mūsų tarpusavio tarp žmonių santykius. Jeigu galėtumėm galvoti apie tą vertikalų ryšį mūsų, tai būtų kiekvieno mūsų asmeninis santykis su Dievu, o horizontalus tuo tarpu yra mūsų santykiai tarpusavyje. Tai Paulius šitoj pamokoj mes galim pastebėti šitame antrame skyriuje Efeziečiams laiško, jisai kalba ir sprendžia tą klausimą, kaip Kristus išsprendė atsiskyrimo klausimą tarp Dievo ir žmonių ir taip pat tarpusavyje tarp žmonių. Taigi apie tai mes šiandien būtent ir kalbėsim. Prieš pradedant, Virginijau, mes su tavim dar netyrinėjom laiško Efeziečiams kartu. Gal atsakytumi klausimą, ką tau reiškia Efeziečiams laiškas? Kaip ir minėjau, iš tikrųjų, skaitant ir daugiau gilinantis į šitą laišką, mes galime daugiau atrasti ir suprasti Kristaus paties, Kristaus asmens reikšmę kiekvieno mūsų asmeniniam gyvenime. Mūsų patirtis be Kristaus, be to santykio su mūsų išganytoju, iš tikrųjų, būtų visa, tai, visa kita būtų neįmanoma. Būtų tai labai, labai sausa ir būtų netikra. Todėl, skaitant šitą laišką, mes galime matyti Pauliaus susirūpinimą visais tikinčiaisiais, kaip jisai išsako tą mintį ir turi didelį troškimą, kad ta vienybė, kuri yra įmanoma tik tais dėka Kristaus, kaip ir skaitėme čia įsimintėme skirsnelėje, tik tais dėka pralieto Kristaus kraujo, yra įmanomas. Tai va todėl tai negali mūsų palikti abejingais. Ir kada mes skaitom tuos žodžius, mes iš tikrųjų permastom, pergalvom ir iš tikrųjų suprantame, kokią mes svarbą turime, kokią mes turime vertę Dievo akyse. Ir taip pat turim būti padrasinti, taip pat vertinti ir kitus žmonės. Tai aš manyčiau, kad dėl tos priežasties tas laiškas Efeziečiams jis yra ypatingai svarbus. Gal galėtum paskaityti Efeziečiams antro? 1-3 eilutę ir 11-12. Gerai. Efeziečiams antras laiškas, 1-3. Ir jūs buvote mirę savo nusikaltimais ir nuodėmėmis, kuriuose kadaise gyvenote, laikydamiesi šio pasaulio papročių, paklusdami kunigaikščiui viešpataujančiam ore, dvasiai veikiančiai neklusnumo vaikuose. Tarp jų kadaise ir mes visi gyvename, sekdami savo kūno geismais, vykdydami kūno ir minčių troškimus, ir iš prigimties buvome rūstybės vaikai, kaip ir kiti. 11-13 eilutė sakė. 11-12. A, gerai. Todėl atsiminkite, kad jūs kadaise buvote kūnų pagonis, kuriuos vadino neapipjaustytais vadinamieji apipjaustytieji kūno apipjaustymu, atliktų rankomis. Tais laikais jūs buvote be Kristaus, svetimi Izraelio bendruomeniai, tolimi pažado sandoroms, be vilties ir be Dievo pasaulyje. Gal gali palyginti šitas eilutes? Iš tikrųjų, čia mes matom, kaip Paulius vėlgi grįžta prie tos patirties ir kalba apie pačius žmonės, kuriems ir nukreipta šitas laiškas. Ir jis kalba apie juos čia pradžioje, pirmoje ir trečioje eilutėje mes skaitome ir matom, kad eina kalba apie jų patį elgesį, apie jų veiksmus. Ir todėl va, tos nuodėmės, kuriuose žmonės gyveno, tai buvo jų patirtis. 11-12 eilutėje mes čia daugiau matom daugiau tokia iš moralinės pusės atskleista tą momentą ir daugiau iš tokios religinės, kada jisai kalba apie tą atskyrimą, kuris, kada žmonės neturi supratimo, kada žmonės neturi Dievo pažinimo ir dėka ko po to kyla taip pat ir tie tokie veiksmai ir klausimai. Tai va todėl čia yra tas skirtumas, ten buvo jų veiksmai,
O čia dabar jau yra, kaip pasakyti, daugiau ta tokia moralinė pusė, kaip žmonės elgesi nepažindami Dievo. Ar galėtum paskaityti Efeziečiams 2:14-16 eilutės? Gerai. Jis yra mūsų sutaikinimas iš abiejų padaręs vieną, sugriovęs viduryje stovinčią pertvarą, savo kūnų panaikinęs priešybę. Jis panaikino įsakymų įstatymą su jo potvarkiais, kad iš dviejų jame būtų sutvertas vienas naujas žmogus. Jis įkūrė taiką ir viename kūne kryžiumi abiejų sutaikino su Dievu, pats savyje sugriaudamas priešiškumą. Na, irgi jau, gal galėtum mums ištyrinėti šitas eilutes? Čia įdomios yra mintis, iš tikrųjų, išsakytos. Ir kaip daugelis žmonių, galbūt ne daugelis, bet ir iš kitų žmonių tenka girdėti, kad neva tai yra panaikintas Dievo įsakymas. Ir jie daro tą išvadą, skaitydami tuos žodžius užrašytus 15 eilutėje, kur pasakyta, jis panaikino įsakymų įstatymą. Bet būtų visiškai neteisinga taip mąstyti ir galvoti, dėl to, kad pats Paulius ne tik tais užsimena tame pačiame laiške Efeziečiams apie 7, 8, 9, 10 įsakymus, kalbėdamas apie melą, apie svetimavimą, apie vagystę ir kitus dalykus, bet jis taip pat netgi cituoja 5 įsakymą apie pagarbą tėvams. Todėl būtų tikrai neteisinga manyti ir galvoti, kad šitie žodžiai kalba apie tai, kad yra panaikintas moralinis Dievo įsakymas. Čia greičiau yra kalbama apie tą priešiškumą, kuris yra tarp žydų ir pagonių. Tas momentas čia yra iš tikrųjų pastebimas, nes kalbamas jis apie Kristų 14 eilutį, kad jis yra tas sutaikinimas. Jis tas, kuris nori sujungti, suvienyti ir kad nebūtų jokio tokio priešiškumo. Tai vat todėl vat čia tie tokie neapipjaustimo dalykai ir apipjaustimas, čia irgi taip pat iškyla ir žinia, kad žydai kaip ženklą turėjo apipjaustimą ir tai buvo jų toksai kaip ir pasididžiavimo simbolis, ne simbolis, bet galbūt tai buvo daugiau toksai jiems kaip ir dalykas, kuris vertė juos, galbūt žodis vertė netinka, galbūt jie patys prisėmė savo tokią atsakomybę ir tokią garbę, išdidumą ir vietoj to, kad skelbtų Dievo tiesą visam pasauliui, jie savotiškai atsiribojo. Ir todėl va, tas, sakyčiau, pasišaudimas tokiais žodžiais apipjaustytas, nepipjaustytas, tai buvo tokia kaip ir vėlgi tokia nepagarba išreikšta ir paniekinimas. Ir iš vienų pusės, ir taip pat iš kitų pusės. Todėl, skaitydami šventą raštą, mes galime puikiai matyti ir žinoti, kad tas nepipjaustimas tai buvo toksai panieko ženklas. Ir jeigu galėtume prisiminti Senam testamente, kada Dovydas taip pat buvo toje kovoje su Galijoto, jis, jo lūpomis buvo ištarti tie žodžiai, kada jis sakė, kas tas nepipjaustytas. Tai iš tikrųjų su tokia panieka, su tokiu išdidumu buvo tariami tie tokie žodžiai. Ir va ta tokia priešprieša tarp žydų ir pagonių, jinai buvo tada tikrai ypatingai ryški ir išlikusi. Ir todėl, va, kada skaitome apie Kristų, Paulius pabrėžia svarbų faktą ir mini, kad Kristus yra tas, kuris naikina tą pertvarą. Kristus yra tas, kuris nori panaikinti bet kokį atskirimą. Ir dar vienas momentas galbūt, kad ta pertvara galėjo būti nuoroda taip pat į šventykloje esančią sieną, kuri atskyrė pagonis nuo žydų. Ir ant tos sienos buvo parašyta įvairiomis kalbomis, kad tai buvo perspėjimas, kad tai yra draudžiama įeiti pagonims ir jeigu jie peržengtų šitą ribą, jie būtų atsakingi už savo pasekmes, dėl to, kad jie galėjo būti užmėtyti taip pat ir akmenėmis. Tai iš tikrųjų, kada skaitom šventą raštą, mes kada matom Dievo duoto nurodymą pastatyti šventyklą, tenai jokios tokios nuorodos apie kažkokią tai pagonių ar kažkokių tai atskirtųjų vietą nebuvo. Ir mes matome, kad tai nebuvo Dievo planas, bet tai buvo pačių žmonių sudaryti tokie momentai, kuriuos Kristus būtent ir atėjo tam, kad pašalintų. Tai čia yra tokie momentai, kuriuos mes galime išvelgti ir turėtume prisiminti, skaitydami šitas eilutes ir nemastyti, kad Dievas panaikino savo moralinį įstatymą. Priešingai, tai yra tokie dalykai, kuriuos žmonės patys susigalvojo ir visą tą neteisingą supratimą Jėzus atėjo tam, kad pašalintų ir kad atskleistų tiesą, kokia jinai yra iš tikrųjų Dieve. Tai ta mintis,
kad Dievo dovana yra tas sutaikymas. Taip pat sutaikymas, tu turi menį pagonių su, su krikščionim. Taip. Kas tas sutaikymas? Aš dabar prisimenu dar vieną tekstą korintiečiams laiške, kur Paulius sako, einame pasiuntinių pareigą, ragina, susitaikykite su Dievu. Tai aš galvoju, pats tas va, sutaikinimas, susitaikymas, tai yra iš tikrųjų ta tokia ramybė ir ta darna atrasti tą savo santykį su Dievu. Ir visų pirma, jeigu mūsų santykiai su Dievu yra prasti, jeigu yra blogi, tai be jokios abejonės atsilieps ir mūsų santykiams tarp žmonių. Tai bus ar šeimoje, ar mūsų darbovietėje, kur mes dabūtumėm, aplinkoje, visuomeniai, tai visa tai persiduoda. Ir todėl vat, Paulius iš tikrųjų, dar neveltui yra vadinamas tasai pagonio apaštalas, jisai susirūpinęs ir jisai tikrai nori daryti tą jungtį, nutiesi tuos tiltus, ką ir Kristus padarė, kad vat, ta praraja tarp Dievo ir žmogaus būtų atstatyta. Tai vat, tas sutaikymas yra būtent tai, kad žmogus turėtų tą ramybę savo širdyje, kad jisai suprastų Dievo išganimo planą, kad jisai suprastų savo gyvenimo tikslą ir kad jis atsiduotų į Dievo rankas. Bet, pavyzdžiui, supranti, kad Kristus tai gaunasi, kad išaukštino visas pagonis ir labai nužemino žydų. Kaip čia pasakyti, nesavigarbą tokį, išskirtinumo jausmą, kuriuo jie visi gyveno. Taip. Be jokios abejonės, aš dar truputėlį pažiūrėčiau. Tai turėjo labai kelti konfliktą iš žydų pusės, nes įsivaizduok, vat, kaip ir sakėjai, atskirtos teritorijos apipjausto, mes ypatingi ir tau ateina ir sako, ne, jūs neypatingi, jūs lygus visi. Jo, tai buvo galbūt ir šokiruojant ir tokia labai nepriimtina mintis žydams, bet Jėzus atėjo sakyti ir kalbėti tiesą, jisai atėjo tam, kad įgyvendintų tą tiesą. Jis atėjo tam, kad sugražintų netgi tuos paklydusius žmonės ir vėlgi patiems žydams reikėjo to tokio atsivertimo ir tos tokios darnos ir santaikos atstatymo su Dievu. Tai va čia ir buvo toks esminis dalykas, nes jų tas pasididžiavimas nuvedė juos labai toli, bet ne link Dievo, bet priešingai nuo Dievo. Todėl va čia Jėzus tas tikslas ir buvo būtent atstatyti tai, kas yra tikra teisinga. Ir Paulius labai gerai suvokdamas šituos dalykus, jisai vėlgi drąsina ir kreipiasi į efeziečius, kad jie būtų taip pat kantrus, ramus ir padrasina juos, kad ta tokia vienybė yra iš tikrųjų atstatoma ir Kristus būtent tam atėjo šitą žemę. Gal galėtum paskaityti 14-15 eilutę antro efeziečiams? Jis yra mūsų sutaikinimas, iš abiejų padaręs vieną, sugriovęs viduryje stovinčią pertvarą savo kūnų panaikinės priešybę. Jis panaikino įsakymų įstatymą su jo potvarkiais, kad iš dviejų temėm būtų sutvertas vienas naujas žmogus. Jis įkūrė taiką. Ir viename kūne kryžiumi abiejų sutaikino su Dievu, pats savyje sugriaudamas priešiškumą. Skaitant šitą tekstą, aš dar prisiminiau tokį momentą, iš tikrųjų Dievas, kada sukūrė visą žmoniją, ar ne? Jisai sukūrė tam, kad žmogus bendrautų su Dievu, kad jo santykiai būtų artimi, kad viskas būtų darnoje ir tvarkoje. Ir mes žinome, kad žmogaus atsitraukimas nuo Dievo, jo nepaklusnumas atnešė nuodėmę. O ta nuodėmė atskyrė žmogų nuo Dievo. Ir geroji žinia yra iš tikrųjų geroji naujiena. Evangelija mums visiems yra tai, kad Kristus atėjo tam, kad vėlgi atstatytų tai, kas buvo prarasta. Ir jis yra tas, kuris nori atkurti tuos santykius visų pirma mūsų su Dievu ir po to taip pat vėlgi, kad tai būtų atkūrimas ir tų santykių tarpusavyje tarp žmonių. Tuo pačiu šitos eilutės jos labai daug informacijos neša, kuri šiaip skaitant tik tai dar daugiau klausimų kelia. Ar tu galėtum jas plačiau pakomentuoti? Apie pertvaros, kaip sakyti, sugriovimą ir apskritai. Na, realiai tai greunantis visą, tarkim, žydų visą pasaulėžiūrą greunantis buvo Kristaus tarnavimas. Taip, ir ta pertvara nuo šventykloje jinai išlikusi, bet vis dėlto ta pertvara visų pirma prasideda čia, mūsų galvoje. Tai va todėl visa tai, ką Kristus darė, ką Paulius stengiasi daryti, jisai iš tikrųjų nori pakeisti mūsų, kaip va minėjai, pasaulėžiūrą, mūsų supratimą, mūsų teisingą suvokimą apie tai,
kas yra Dievas ir koks yra Dievo tikslas visiems žmonėms. Ir iš tikrųjų, vat 17 tekste kalbama apie tai, kad taika tiems, kurie buvo toli ir tiems, kurie buvo arti. Tai va, mes vėlgi matom, kad visa tai išsipildo Kristaus tarnystėje ir tie, kurie buvo toli, tai eina kalba apie tuos pagonis, kurie neturėjo Dievo pažinimo, kurie nežinojo Dievo tiesos, ar ne? Ir tie, kurie arti, tai tie, kurie vadinosi Dievo tauta, kurie turėjo visus tuos pažadus, kurie turėjo sandorą su Dievu ir jie didžiavosi tuo. Tai vat vėlgi Kristus ateina tam, kad sutaikytų, kad atneštų tą ramybę ir tai, kai į tarpusavio santykius visur ir visada. Jo, ir žiūrėk, čia sako, va, atėjo, kad sutaikyti, ir čia labai gera vieta yra įtraukti arba pateisinti, tarkim, ekumenizmą, pavyzdžiui. Tai šiandieninis žmogus, kada, kaip pasakyti, visus tuos dalykus pradeda spręsti, jisai žiūri, galbūt pasakyčiau tokią mintim, kad viskas gerai vardan taikos ar kažkokios tai ramybės. Bet nusižengia pagrindiniam principui, kad jisai pamina tiesą. Tai vat čia Paulius iš tikrųjų niekada nėjo jokį kompromisą ir niekada nenusižengia tiems pagrindiniams principams ir tiems dalykams, kas yra šventam rašte. Jeigu mes atsitrauksime nuo to, kas yra šventam rašte, nuo tų svarbiausių ir pagrindinių tiesų, tai visas kitas mūsų tarnavimas, tai bus, kaip Jėzus sakė, kad dėl to jie laikosi savo pačių susigalvotų priesakų, ar ne? Tai visa tai bus tuščia, nereikalinga, nes Dievo reikalingas iš tikrųjų, Dievo troškimas yra, kad mes pažintumėm tiesą ir kad tiesa mus padarytų laisvus. O ta tiesa yra tokia, kokia mes skaitom šventam rašte, kokia jinai yra Kristuje Jėzui. Mhm. Nes esminis čia momentas irgi, kad visi lygus. Ir dar tokia mintis, kuri, gal minėjom praeitose pamokėlėse, yra kai kurios religinės bendruomenės sako, kartai išgelbėtas, visiems laikam išgelbėtas. Mhm. Sako, aš priimu Kristų. Na ir viskas, ir kaip ir daugiau nieko ir nebe, čia ir pasibaigė visi, ir išgelbėtas. Ant kiek pavojinga yra šita mintis, Virginijau? Na, tu jau ir iš dalies atsakėjai dėl tiesos paminimo, bet pakomentuok plačiau, nes yra šitokių diskusijų. Diskusijų yra ir galbūt jos yra nerimstančios ir pastovios, ir kada tenka girdėti tos žmonės, bandau įsivaizduoti jų supratimą ir suvokimą, tarsi toksai pabėgimas nuo tų tokių dalykų, kas yra ir mūsų kasdienybė, mūsų praktika, mūsų paklusnumas Dievui pagal tai, ką Dievas mums kalba, kaip jisai mus mokina. Ir galim galbūt tik tais suprasti ir kodėl žmonės tokiu būdu taip elgiasi arba taip masto, todėl kad ta didžioji kova, sakyčiau, kuri vyksta kiekvieno žmogaus širdyje, jinai nėra lengva. Nes paklusnumas Dievui reikalauja taip pat ir mūsų pastangų, mūsų nusižeminimo visų pirmiausia. Ir tame čia žmonės susiduria su problema ir tada galbūt jie sprendžia tą klausimą neteisingu būdu, kad galbūt pasakysim, kad šito svarbu, jau Kristus čia viską padarė, dėl manęs viskas, aš esu laisvas. Ir taip tokiu būdu savotiškai nusiema atsakomybę nuo savo pečių. Bet tai niekur mūsų neveda. Todėl aš sakyčiau iš tikrųjų, Dievas trokšta, kad ir tie vaisiai būtų mūsų gyvenime, ir Dievo dvasia veikia tikrai ir kreipia mūsų žvilgsnį tai, kas yra pastiprinimas. Ir kaip va čia mes irgi tekstuose skaitėm, kad va, Dievo tie pažadai yra tam, kad sustiprintų mus ne kažkokioj tai klyskeliuose, bet sustiprintų toje tiesoje. Jis visada yra tas, kuris paguos mus, sustiprins, jis niekada nežadėjo mums, kad mūsų gyvenime bus labai paprastai lengva. Bet Dievas ateina į pagalbą mums, kad mes iš tikrųjų pažindami tą didelę palaimą Dievo ir ką reiškia paklusnumas Dievui, kad mes būtumėm ryštingi, drąsūs, pasitikėtumėm ir eitumėm sekdami jo pėdomis. Mhm. Gal galėtum paskaityti 17-18 eilutės? Taip. Atėjęs jis skelbė tai, kad jums, kurie buvote toli ir tiems, kurie buvo arti. Nes per jį vieni ir kiti galime prieiti prie tėvo vienoje dvasioje. Taip, vat, kaip ir minėjom, iš tikrųjų vat čia ir eina kalba būtent apie taiką, apie tą taiką, kurią vienintelis Kristus kuria, apie tą taiką ir ramybę, kurią jisai atneša. Ir vat ta atskirtis, jinai yra naikinama, jinai yra
greunama, nes kaip Paulius teigia, sako, per jį, tai reiškia per Kristų, visi galime prieiti prie tėvo vienoje dvasioje. Ir va dabar, kada, sakykime, įsivaizduojam tą šventyklą, kur buvo tas pagonių kiemas ir po to žydams, ir dabar, va, kaip sako, tas atskirimas, va, kaip tu sakai, vieni yra lygus, kiti yra dar lygesni, ne, kažkaip tai geresni. Tai dabar va, Paulius teigia ir sako, kad mes esam dabar iš tikrųjų suvienyti, mes esam lygus ir tą taiką, jokio priešiškumo, visokį priešiškumą panaikina Kristus ir jisai visą tai sujungia ir kad mes esame viena, vienoje šeimoje, Kristuje, Jėzuje ir mūsų nėra jokių išskirtinumo. Ir čia vėlgi pasaulis prikiša trigrašį, kaip sako, yra toks žargoninis posakis, ir sako, kam mums pyktis, visi susivienykim į vieną judėjimą ir šlovinkim Jėzų. Aš visada sakau tokiais atvejais, kad tikrai aš esu abiem rankom už, rankom ir ko vienyjimą, tik tai vardan ko, kur mes vienysimės ir kur mūsų tas vienybės pamatas bus. Tai va čia, jeigu mes atmesime Dievo žodį, tai tada tą tokią vienybę mes galim kiekvienas įsivaizduoti savaip. Todėl mums čia svarbu yra iš tikrųjų, kad tas mūsų vienybės pamatas būtų tinkamai padėtas ir teisingas. Kodėl daugelis pasaulyje turi įspūdį arba stengiasi sukelti įspūdį, kad Kristus nėra taikos religija? Ir tai yra tiesa, nes Kristus pasakė, atėjau nešti ne ramybės, bet kalavijo, bet kada jisai kalbėjo apie kalaviją, tai mes turėtume vėlgi jį teisingai suprasti, nes Jėzus atėjo tam, kad atkirstų, atidalintų tai, kas yra tiesa nuo tamsos, ar ne, tiesa nuo melo. Tai va, todėl čia yra labai labai svarbu, kad Kristus nepasiduoda jokiom manipulacijom, jokių kompromisų ir va, ta tiesa, kurią jisai gyveno, kurie jisai šventai tikėjo ir mums visiems parodė tą kelią, tai mes esame visi krikščionis, Kristus pasikėjai, esame kviečiami gyventi jo tiesoje ir jo šviesoje, eiti tik jo teisingų kelių. Tai apie kokią taiką kalba Kristus tose eilutėse? Apie taiką, apie tą ramybę, kada mes gyvename paklusnume Dievui. Tai va čia yra didžiausias dalykas, kada žmogus neturi jokio pasmerkimo, kada jisai paklūsta, nežiūrint kažkokių tai galbūt nusistovėjusių tradicijų, galbūt kažkokių tai nuostatų žmogiškų, kada žmonės arba visuomenė gali susikurti kažkokius tai dalykus, kas jiems atrodytų priimtina ir teisinga, bet jeigu tai prasilenkia su Dievo žodžiu, tai yra nepriimtina Dievui. Ir va todėl va ta ramybė, tai yra ta taika, ramybė širdyje, kada žmogus ramia sąžinė paklūsta Dievui ir tai laiko pačius svarbiausius dalykus savo gyvenime. Ar tu galėtum pritart tokiam terminui, kad bažnyčia lygų šventikla? Aš ne tik tais galėčiau pritart, bet čia mes galėtumėm pažvelgti į Pauliaus pasakytus žodžius, kad jis būtent ir palygina bažnyčią su šventikla, su to tokiu statiniu. Kalba apie tai kaip išskirtinį dalyką, kaip šventą atskirtą dalyką ir ypatingam tikslui, nes šventikla, kaip žinia, Dievo buvo nurodymas duotas tam, kad žmogus galėtų susitikti su Dievu. Ir dabar čia šventikla, iš tikrųjų, kaip bažnyčia, kaip šventikla, jin yra pristatoma ir kalbama apie tai, kad Dievas nori atlikti savo darbą bažnyčioje. Jis nori statyti tą šventyklą ir tą šventyklą, kad būtų garbinamas aukščiausiasis Dievas, kad būtų vienintelis gyvasis Dievas, kur būtų iškeltas jo autoritetas ir kad visi mes atspindėtumėm Dievo šlovę šitoje šventykloje. Taip pat tai nuo 11-22 eilutės irgi yra kalbama apie žydų ir pagonių vienybę bažnyčioje. Bet jeigu tu bažnyčiai gal nebegali įvardinti kaip pagonis, čia toks terminų žaismas. Bažnyčiai būdamas, tu jau nebe pagonis. Matai, kol tu nepažįsti tiesos, vat kada čia, va, sakykime, Paulius sprendžia šitą klausimą, kol jis buvo kažkutai kitoje pusėje, kol jisai buvo tas, kuris buvo priešiškas Dievo įsakymams, jau nurodymams, tai nepažino to Dievo tiesos. Tai tada va, tas pagonis buvo vadinami pagonis, ne? O dabar, vat, kaip pasakyti, Dievas atstato, Dievas nori sugražinti visus į tiesą ir nori, kad žmonės pažindami tą tiesos kelią, jie iš tikrųjų būtų viena Kristuje, būtų viena bažnyčioje ir kad būtų visi suvienyti būtent per Kristų.
Tai dabar tuo pačiu aš norėčiau dar tais paklausti, bažnyčios reikšmė krikščionio gyvenime. O, labai geras klausimas. Iš tikrųjų, kada kalbam šitą temą apie tą suvienijimą, galėtumėm suprasti, ir kada mes sakom, bažnyčia yra taip pat ir šeima, ar ne? Kada mes galvom apie savo šeimą, tai sąvoka šeima, tai dažniausiai apibrėžia, sakykime, sutuoktiniai, jeigu dar yra vaikai, tai yra viskas, ką mes įsivaizduojam. Bet jeigu įsivaizduotume didesnę prasme, platesnę prasme, ir kada mes kalbam apie bažnyčią kaip šeimą, mes čia pamatom begalinę didžiulę įvairovę. Ir turtingi, ir vargšai, ir skirtingo išsilavinimo, skirtingų rasių, kiek įvairiausių tipo žmonių ir jaunų, ir senų sudaro bažnyčią. Ir tai yra didžiulė šeima, ar ne? Ir va čia Dievas iš tikrųjų pasinaudoja, dirba šitoje įvairovėje tam, kad sutaikytų mus visus, kad mokytų mus visus priimti skirtingus, skirtingo supratimo, skirtingo intelekto žmonės išgirsti, mylėti. Ir čia yra bažnyčia kaip šeima, tai yra iš tikrųjų ta tokia mokykla, kur mes mokomės pažinti ir mokomės priimti vieni kitus. Ir tai mes darome paraginti Pauliaus, paraginti Dievo, kad mes iš tikrųjų gebėtumėm priimti tuos išskirtinumus, gebėtumėm mylėti, suprasti, būtumėm pasiruošę eiti toli, nusižeminime, priimdami vieni kitus. O tai yra iš tikrųjų nelengva, bet bažnyčia čia pasitarnauja labai, labai, labai tiksliai ir labai tinkamai. Tai aš sakyčiau, kad vat, bažnyčia, kuri yra sudaryta iš pačių įvairiausių sluoksnių žmonių, kurioje yra vienybė ir ramybė, ir čia ten yra ta mokykla, kurioje mes iš tikrųjų esame gydomi ir atstatomi mūsų santykiai tiek su Dievu ir tiek vienas su kitu. Matai, tu kalbėjai apie bendruomenę, bet jeigu tu imi, pavyzdžiui, na, mūsų kultūrai, mūsų šalies supratimė, pasakė bažnyčia, visi iškart įsivaizduoja pastatą ir krūvą nepažįstamų žmonių tam pastate. O ne, nu tai be jokios abejonės, kada aš kalbu apie bažnyčią, tai aš būtent kalbu ne apie kažkokį tai pastatą, kur kažkaip tai susirinkom į kažkokiam tai vakarėliui ar kažkokiam tai susitikimui ir vieni kitų nepažįstam. Bet kalbam apie bažnyčią. Jo, bet kalbam apie bažnyčią, kaip apie būtent apie tai, kaip Šventas Raštas pristato, kad bažnyčia tai yra surinkimas žmonių, kurie iš tikrųjų trokšta pažinti Dievą ir trokšta jį garbinti. Kokia yra pastato svarba bažnyčiai? Na, jeigu lyginant su šventykla, pavyzdžiui, šventykla, tai labai svarbu. Čia pastatas neturi jokios reikšmės, vieta, kur mes bebūtumėm susirinkę. Aišku, tai gali pasitarnauti kažkokiu tai būdu, kad mes galėtumėm visi susirinkti, mums reikalingos patalpos ar dar ką nors tokio, bet tai nėra esminis dalykas. Esminis dalykas yra, galbūt galėtumėm prisiminti, yra pasakyti žodžiai, ne, kaip pasakyta, kad statykdinkitės kaip gyvi akmenys į Dievo šventyklą. Tai va čia kiekvieno mūsų įsijungimas, kiekvieno mūsų kaip akmenėlio atnešimas į tą šventyklą, kada Dievas mūsų randa šiame pasaulyje, jis mus sujungia į tą bendruomenę, į tą visą visumą, ir jis iš tikrųjų mus stato ir padeda kiekvieną tinkamą vietą tam, kad mes iš tikrųjų Dievo šlovę atspindėdami galėtumėm eiti į dangaus namus ir galėtumėm padėti kitiems žmonėms pažinti Dievą ir atrasti tą tokią ramybę ir taiką su juo. Ir visų pirma tam, kad tai įvyktų kitų žmonių gyvenime, visų pirma tai turi įvykti ir mūsų širdyje. Ir tuos dalykus mes mokomės kiekvieną dieną. Na ir tos šitą bažnyčios galva yra Kristus, ar ne? Taip, be jokios abejonės. Ir čia galėtumėm dabar galbūt dar va, prisiminę, skaitydami šitą laišką Efeziečiams antrą skyrių, 19 eilutė, kur pasakyta, Paulius sako, vadinasi, jūs jau nebesate ateiviai nei svetimi, bet pastatyti ant apaštalų ir pranašų pamato, turinti skirtinių akmenį patį Kristų Jėzų. Taigi mes matom, kad čia yra pasakyta, kad visas tas mokymas, ant ko mes esam jungiami, į ką mes esam statomi, mokymas apaštalų ir pranašų, ir iš čia mes galim pastebėti, kad tikrai nei vienas nėra kažkas tai aukštesnis, didesnis arba mažesnis, visi yra lygus, bet esminis dalykas, kas čia yra pabrėžta, Paulius aiškiai įvardina ir pasako, kad turinti skirtinių akmenį patį Kristų Jėzų. Viso to pastato, jeigu mes sakom bažnyčia ir bažnyčios galva yra Kristus, tai čia dabar, kai kalbant apie pastatą, kaip šventyklą, apie bažnyčią, pasakyta, kad Kristus yra būtent tas kertinis akmuo.
Viskas nuo jo prasidėjo, jis atėjo tam, kad įkurtų bažnyčią, jis atėjo tam, kad padėtų teisingą, tinkamą pamatą, į tiesos pamatą ir pats dėl to iš tikrųjų padarė viską, kad tai būtų įmanoma. Jis yra pradininkas, įkūrėjas tos bažnyčios ir visa, kas yra daroma tik tais jo garbė, jo šlovė ir jo dvasios jėga. Aš tiesų, tai kalbant paskui apie bažnyčios pačios augimą tarpusavį, tai irgi nepaprastas dalykas. Atsižvelgiant į kultūrą, supratimą, pažinimą, augimą, jie neteina tiesiai iš gatvės, kas kokiam bažnytėnui senbuviui gali būti nepriimtina, jisai iš karto paskubės ateiti ir pamokyti, kaip turėtum čia apsirengti ar kažkas tokio. Ar nėra, kad mes bažnyčiai ilgiau sėdėdami užsimiršta žmonės, tarkim, ar mes užsimirštam, arba... Ta prasme, bažnyčios, kaip čia sakyti, jeigu tu seniai eini bažnyčią ar lankai ar kažkaip, tai dar nereiškia, kad tu pažinai Dievą. Aš sakyčiau, Laurinai, sutinku su tavim ir manyčiau, kad tai yra savotiškas pavojus. Pavojus taip pat kaip ir žydams tapti išdidžiais, būnant Dievo namuose, Dievo bažnyčioje. Dėl to, kad tu žinai tiesą, dėl to, kad tu esi, dėl to, kad tu tas išdidumas gali atsirasti. Tai vat čia gali būti iš tikrųjų mums kaip ir perspėjimas ir skaitant taip pat šitą laišką, kad mes iš tikro netaptumėm tokie išdidus arba galvojantis apie save geriau, negu kad mums dera manyti. Nes Dievas kuria savo karalystę kiekvieno mūsų širdyje. Ir mes nesam nei kiek geresni už kitus, kurie galbūt vėliau pažino tiesą, kurie galbūt tos tiesos nepažįsta. Priešingai mes esam atsakingi, kad kitiems žmonėms nesuteiktumėm netinkamo supratimo apie Dievą, kad nebūtų per mūsų gyvenimą matomas kažkoks tai iškreiptas vaizdas ir kad mes neteisingai atspindėtumėm Dievą. Tai čia yra, sakyčiau, mums didžiulis ir pavojus, ir atsakomybė, mes turim tai suvokti, suprasti ir melstis Dievo išminties, kad mes būtumėm tikrai tinkami Dievo įrankiai, kad Dievas galėtų naudoti mus, kad mes galėtumėm būti įrankiai Dievo rankose, o ne patys kažkokį tai kurti savo įsivaizduojamą kažkokį tai dalyką. Nes Dievas trokšta išgelbėti visus ir jis nori apreikšti savo tiesą tokia, kokia jinai yra Kristui. Ką tu pasakytum žmogui, kuris sako, aš einu tiesiai pas Kristų ir tiesiog auginu asmeninius santykius ir man nereikia bažnyčios. Man nereikia bendruomenės. Manyčiau, toks žmogus galbūt nesupranta pačios bažnyčios esmės, nes Kristus įkūrė bažnyčiai ir Kristus įkūrė kaip visuomenę, bendruomenę, kurioje mes iš tikrųjų taip pat ir augame. Tai skaitant ir Hebrajams laišką, mes randam ten tikrai tokį perspėjimą, kad sako, neapleiskite savųjų susirinkimų, nes tie susirinkimai tikrai mus ugdo, augina, mokina ir be jokios abejonės yra labai svarbus mūsų asmeninis ryšys ir asmeninis santykis su Dievu, bet kada mes susitinkame visi kartu, kada mes turime bendrą veiklą, bendrą tą tokį patyrimą, tai vėlgi yra kitoks patyrimas ir yra vėlgi mus praturtinantis ir auginantis mus, neleidžiantis mums pasiklysti, nes mes esam sukurti tam, kad būtumėm iš tikrųjų viena su Dievu ir taip pat auktumėm visi kartu Dievo malonėje. Prato. Ar pabaigai galėtum rezimuoti šiandienos temą? Taip kaip mes ir va čia tyrinėjom ir šią savaitę ir praėjusius kartus, kada mes kalbam apie Efeziečiams laišką, mes suprantam, kad Paulius, tas, kuris buvo atsivertęs žmogus, priėmęs tiesą, kur Dievo malonės iš tikrųjų pažino tą tiesą, kokia jinai yra Kristuje, ir Kristus jam tapo pats brangiausias ir svarbiausias. Ir jis puikiai suprato ir suvokė Jėzaus tarnystę, misiją, jisai šventai priėmė tą savo įsipareigojimą taip pat skelbti tiesą ir kaip Jėzus jam apsireiškęs pasakė, šį padarysiu galingų įrankių, jis tai savo tarnystę vykdė pilnai ir nuoširdžiai. Ir skaitydami šitą laišką, aš galvoju, kad mes taip pat galime būti tokie įkvėpti, kad suprasti savo atsakomybę, taip kaip Paulius suprato, kad mes taip pat suprastumėm, kad kiekvieno mūsų veiksmai, mūsų santykiai su kitais žmonėmis taip pat pasitarnauja tam, kad ta vienybė būtų kuriama Dievo jėga ir galybė. Mes
Melskime ir prašykime Dievo išminties, kad ta tiesa taptų praktika mūsų realybė, mūsų gyvenime. Kad tai iš tikrųjų ne vien tik tai būtų žodžiai, ne tik tai graži tiesa, kurią mes žinome, kuri yra švento rašto puslapiuose, bet kad tai būtų mūsų gyvenimo dalis. Dėkoju tau, Virginiau. Dėkoju žiūrovai ir klausytojai, kad buvote kartu. Šiam kartu tiek ir lauksime jūsų prisijungiant sekančią savaitę. Geros dienos visiems. Su Dievu. Su Dievu.